Labas. Tiems, kurie ką tik atėjo, tiems, kurie čia nuo pradžių, mes jau būsim ne pirmas pasirodymas šioje dramatiškoje scenoje. Tai mačiau, prieš tai buvę pranešėjai čia krėti visokius triukus ir burtus. Aš kažkaip nieko neparuošiau, bet tikiuosi, mūsų turinys bus toks pritrenkiamai įdomus, kad jūs aiktelėsite ir jums bus labai didelis įkvėpimas. Mano pašnekovė, kaip jau ir spėjo truputėlį pristatyti, konferencijos moderatorė yra ypatingai didelės įmonės vadovė. Vadovauja 15 tūkstančių žmonių ir jau daugiau kaip 15 metų vadovauja įvairioms įmonėms. Ir kas yra įdomu, tai kad žmogus nebijo keisti sektorių. Finansai, vaistinės, dabar mažmeninė prekyba, Maximos Lietuvos vadovė, vadovaujanti daugiau nei pustrečio šimto parduotuvių tinklui. Tai aš nuo to ir pradėsiu. Tai kaip čia taip atsitiko, kad žmonės pamatė tavo potencialą ir ką jie pamatė, kad tu taip aukštai pakilai? Labą dieną visiems. Žinai, Davile, dabar man būtų lengviau atsakyti, ar ne, ką dabar man jie pamato, kai kažkokį pasiūlymą gaunu, nes yra patirtis daugiau negu 15 metų vadovavimo, tai reiškia tam tikri įgūdžiai, patirtis, sėkmės, nesėkmės, išmoktos pamokos ir tam tikras rezultatų istorijos rodmuo, ką tu gali parodyti. Ne? Man didesnis klausimas yra, ką man jie pamatė tuomet, kai aš gavau pirmąjį pasiūlymą vadovauti nedideliam žmonių kolektyvui. Tuo metu, kai aš buvau mama iš didžiosios raidės, kepanti kotletus, šeima pats didžiausias prioritetas, ir kai pagalvodavau apie moteris, kurios vadovauja, man atrodė, kad beveik atimčiau iš vaikų mamą, iš vyro žmoną ir kažkaip labai nuskriaušiau šeimą ir tokios minties net savo nesvarstydavau, nes čia kažkokia labai didžiulė auka atrodė. Tai man didesnis klausimas yra, ką tuomet žmonės matė, kai nebuvau joks vadovas ir net nenorėjau jo būti. Ir žinot, tad dažnai tą klausimą užduodavau ir turbūt kelis dalykus atradau. Tos savybės, kurios man jie buvo, matyti nepriklausomai nuo to, ką dariau. Tai viena, mano galva, pati svarbiausia yra atsakomybės jausmas. Kai tu prisimi kažkokį įsipareigojimą, kai tu duodi žodį ir tavimi kažkas pasitikė, man tai yra pats svarbiausias dalykas. Jeigu aš pažadėjau, aš darysiu viską, kad tuos lūkesčius žmonių pateisinti. Ir kai aš žinau, kodėl tai darau, man tada nebesunku niekas kaip. Baisu, nebaisu, sunku, nesunku, su bemiegiam naktim, su miego naktim. Tada tu pusės klausimų savo nebeužduodi. Dar vienas dalykas – atkaklumas. Ta atsakomybė, net kai tu primi kažkokį sprendimą ir pasakai taip, tai yra tik pradžia. O tada prasideda sunkumai, prasideda, atsitinka kažkokie dalykai, ko tu neplanavai. Ir tikrai labai daug yra situacijų, kai tu gali nuleisti rankas ir na, pasiduoti, gal čia drazu žodis, bet kažkaip sumažinti lūkesčius. Tai aš manau, tas atkaklumas, jeigu tu tą atsakomybę prisiemi, tiesiog neleidžiu savo nuleisti rankų. Ir kai yra sunkios dienos, atsisėdi ir pagalvoji, ką daryti kitaip ir toliau darai. O tas optimizmas ir kažkoks pozityvus požiūris matyti gyvenimą jau yra įgimtos savybės. Kas man pačiai labai padeda gyvenime, nes kai yra daug tų situacijų, kai gali nuleisti rankas, tai ta gera nuotaika ir energija, jinai tiesiog pastato tave vėl ant kojų ir tada eini ieškoti vėl naujų galimybių. Tai aš galvoju, kad tai yra tie dalykai, ką pamatė žmonės tuomet, kaip pasiūlymą kažkokį gavau, nes kaip minėjau, man tai atrodė baisus dalykas. Eiti ir būti vadovu ir nuskriausti visai šeimą, vaikus ir taip toliau. Tai šiandien, apie ką aš norėjau kalbėti, apie spastus vadovo. Aišku, daug paprasčiau kalbėti apie sėkmes, pasigirti, pasidžiaugti, bet daug kartų minėjau, kad netikiu sėkme. Nėra sėkmės, yra efektyvumas. Tai reiškia, kai sėkmė aplanko, reikia labai gerai panalizuoti, ką darei prieš tai, kad ta sėkmė atėjo. Ir bus labai gerų dalykų, išmoktų pamokų. Tai jeigu tada, kai pradėjau tą vadovės karjerą, būčiau žinojus daugelį tų dalykų, ką žinau šiandien, manau,
kažkas būtų gavęs lengviau, kažkur būčiau sugaišus mažiau laiko, kažkur būčiau geresnių rezultatų pasiekusi savo komandoje, įmonėje ir taip toliau. Tai man tai yra tikrai patys vertingiausi dalykai, nes šiandien man jie be galo padeda. Suprantu, kad Kristina pripažįsta, kad vien tik tai įgimtų savybių nepakanka. Reikia dalykų įvairių išmokti, kylant karjeroje ir vystantis kaip profesionalui. Mačiau, Dovilė, mūsų... galiu vieną sakinį, labai svarbų dalyką paminėjai. Iš tikrųjų, kai pasakai taip, tai yra... Taip reikia drąsos, ir šiandien daug šnekėjo apie drąsą. Taip drąsos reikia, bet tikrasis darbas prasideda tuomet. Tai yra aukti kaip vadoviai, aukti kaip žmogui, skaityti, domėtis, mokytis. Tai aš sakau, aš mokiausi baigus universitetą, nežinau, kiek kartų daugiau negu studijuodama. Čia akivaizdu, kad tiesa turbūt visiems, kurie kažką gyvenime bandė pasiekti. Taigi pradėkime apie tos spastus, kurie iš tikrųjų yra ir mūsų tema. Ir Kristina sutiko atvirai pasidalinti tais pavojais, spastais ir klaidomis, kurie nuo pat pradžių... trukdė ir kuriuos reikėjo išmokti, peržengti ir tada tik tai galima buvo tikėtis geresnių rezultatų. Pirmas toksai įvardintas mūsų pasirengiant spastų aspektas yra stabdžiai. Kokie stabdžiai tavyje buvo, kurie tau tapo spastais ir kaip, kuriuos reikėjo nugalėti, kad judėtum priekį? Pats pirmas stabdis ar spastai... Turbūt buvo, kai reikėjo priimti sprendimą pakeisti sektorių. Paminėjai, kad trys sektoriai, tikrai finansinėme sektorėje praleidau beveik 20 metų. Ir ateina laikas, taip, ten buvo labai daug pozicijų, dinamikos tikrai labai daug ir labai daug išmokau per visus tuos metus, bet žinot, ateina laikas, kai viskas sekasi, rezultatai geri, puikiai komanda eina kartu. Tarsi viskas gerai, bet... Aplanko tas jausmas, kai tu žinai, ką tu darysi rytoj, tu žinai, ką tu darysi pavasarį, tu žinai, kaip tu pradėsi planuoti sekančius metus ir tu supranti, kad tavo augimas jisai gerokai lėtesnis, negu buvo kažkada. Ir tas jausmas aplanko ir tada tu pagalvoji, o ką tu nori daryti. Jeigu esu atsidavusi įmonėje, kurioje dirbu, aš neičiau dirbti pas konkurentus, nes tai reiškia, kad daryčiau tą patį tik... konkurentams. Tai reiškia, kad aš turiu keisti sektorių. Ir tie pirmieji spastai, tai yra tikrai didžiulė baimė, kai tu 20 metų pradirbi įmonėje, atrodo, tu daugiau nieko gyvenime nemoki, tu moki tik dirbti bankiai, išmanai, esi ekspertas, perėjai visas grandis, pradėjau nuo klientų aptarnavimo ir beje, aš ten 10 metų pradirbau. Tai tu esi ekspertas, tu viską žinai, pusę klausimų tau užduoti net nebereikia. Tai tas, aišku, turi savo pliusų, savo minusų, nes kartais neišgirsti gerų atsakymų, būdamas tuo tariamu ekspertu. Kai tu ateini į naują sektorių, tu apie jį žinai mažai. Ir man tas pokytis buvo ateiti į farmacijos sektorių, kai aš jums pasakysiu nuoširdžiai, aš sakau, pirmas dienas sėdėjau susirinkimuose ir aš kartais nesuprasdavau, apie ką jie kalba. Nes yra tiek terminologijos ir aš nesu farmacininkas, tai aš iššūkių tikrai turėjau be galo daug. Ir ta baimė ir spastai tokie pasilikti ten, kur esi, nes nedrasu žengti tą žingsnį į sritį, kurios nežinai, jinai gali įkalinti. Ir pasitenkinimo tai nelieka, nes tu suvoki, kad tu nebeauki, o drąsos pritruko tą žingsnį žengti. Tai ką pasakyčiau šiandien? Baisus tik pirmas kartas. Puikus patarimas. Ir žinokit, po pusės metų, ką tu bedarytum, tie pirmas pusmetis, jisai tikrai būna baisus. Vadinkim daiktus tikrais vardais, ar ne? Nes tu skaitai naktimis, tu gilinės domiesi, tu turi suprasti, ką tavo įmonė daro, kas yra tavo klientai, kodėl jie perka paslaugas ar produktus, kokia yra konkurencinė aplinka. Bet po pusės metų tu jau žinai, kur tu nori nueiti su ta įmonė. Tai... Visi sekantys žingsniai jau nebėra tokie baisūs, nes tam tikri įgūdžiai yra tie patys reikalingi. Kompetencijos tos pačios. Čia matyti ir pasireiškia lyderystė, kai žmogus kažkaip nugali baimę ir bando. O dabar, sakykime, pradėjau nuo to, kad asmeninių savybių nepakanka, bet vis dėlto yra toksai populiarus mitas, turbūt, kad asmeninė savybė žmogaus ypač subrendusio ir patyrusio sunku pakeisti. Vis dėlto norim būti gerų vadovų, matyt, tenka ir tai daryti, ir kokiais pastais... pačiai, sakykime, virtos menės savybės, ką reikėjo pakeisti, kai jau buvai aukštose pareigose ir reikėjo rezultatų siekti.
kai turi stiprų atsakomybės jausmą ir esi tuo ta nauja vadovė, kuri irgi mokosi būti vadovė, ne? Aš manau, kad spastai, kurie nuo mane tikrai įtraukė, tai buvo tas noras globoti, gal moteriams tas yra labiau būdinga, ir labai daug atsakomybės prisimti savo. Darbuotojai nesiseka, rezultatai nedžiugina. Aš kaip vadovė pirmiausiai užduodu savo klausimą, ar aiškiai iškomunikavau tikslus, ar tikrai ten žmogus suprato, kur čia mes einam, ar tikrai jisai gavo visą pagalbą, ar tikrai kontrolės mechanizmas buvo teisingas, ar mes ten laikus sugebėjom susitarti, ką darom kitaip. Ir reikėjo laiko suprasti, kad visada bus dalis žmonių, kurie tik apsidžiaugs tavo tais giliais samprotavimais. Ir tikslų 5 kartus nesuprato, ir to nesuprato, ir ano, ir trečio. Ir reikėjo laiko suvokti, kad tie klausimai yra geri, aš turiu juos užduoti savo. Bet kiekvienas žmogus yra iš esmės laisvas. Laisvas turiu galvoje, kad jisai yra visiškai laisvas nuspręsti, dirbti gerai, blogai, eiti į darbą motivuotam ar nemotivuotam, mokytis ar nesimokyti, norėti aukti ar nenorėti. Ir kai tai suvokiau, aš tiesiog nustojau tą atsakomybę pasimti savo. Ir tas suvokimas, kurį labai branginu iki šiol, susidėjau savo net į tokį sakinį, kad kada nors jį kils tokią pagundą, nepamirščiau. Aš supratau, kad mano kaip vadovės pati didžiausia atsakomybė yra išmokyti žmonės tapti atsakingais už save. Ir susitarti tam tikras žaidimo taisyklės, kad visa pagalba, jeigu žmogų neaiškus tikslai, jisai bet kada gali ateiti ir perklausti ir pasitikslinti. Jeigu jam reikia žinių, mokytojų, visada galim padėti juos rasti. Jeigu jam trūksta motivacijos, jis pats sprendžia, kas jo aplinkoj galėtų pasikeisti ir siūlyti idėjas. Ne? Ir tai man padėjo nepersimti. Tai yra atsakinga aš esu už save kaip vadovė, ką aš noriu išmokyti žmonės, bet toliau, kai susitarėm, ką einam padaryti, atsakomybę jau palieku darbuotojui. Ir čia kitas klausimas, irgi apie kurį šiek tiek kalbėjom, kuris yra susijęs su tuo. Tai akivaizdu, kad pačiai kaip vadovai, kadangi 15 tūkstančių žmonių tiesiogiai nevadovauja, svarbu yra tie tarpinės grandys ir tie žmonės, kurie už atskiras sritis atsakingi. Ir tokių žmonių pasirinkimas, akivaizdu, kad kai ateini į naują sritį, neišmanai tos specifikos industrinės, lyg ir atrodo labai svarbu kompetencija, bet kaip iš praktikos vis dėlto kokia išvada būtų, kas yra svarbiau, kompetencija ar lojalumas ir tos, sakykime, asmeninės savybės gebėjimai prisitaikyti. Iš tikrųjų yra svarbu ir kompetencija, ir lojalumas. Bet kompetencija yra dalykas įgyjamas. Todėl jeigu tu žmotai tam tikras asmeninės savybės žmogaus ir potencialą ir jo begalinį norą mokytis, aš tikrai drąsiai imčiau tokį žmogų į savo komandą ir tikrai žinau, kad jis kalnus nuvers ir tikrai pasieks įspūdingų rezultatų. Nes išmokti galima praktiškai visko. Lojalumas, mano galva, jau vertybinė savybė ir nuostata. Ir tai pakeisti yra be galo sunku. Vertybės dalykas nekintantis. Teorija sako, kad jos gali keistis, kai pats žmogus labai labai nori ir labai deda daug pastangų, bet praktiškai jos nekinta. Tai jeigu žmogus yra tikrai labai geros kompetencijos, bet jam svarbus tik asmeniniai interesai, jam tikrai nesvarbu, kokio įmonėje dirbti. Jis gali apeiti visus 5 konkurentus, ten padirbėti po pusę metų ir dėl bet kokio pasiūlymo tą įmonę pakeisti, tada man jo kompetencija jau nebesvarbi. Lojalumas yra pats svarbiausias. Aišku, tai yra 2 krypčių eismas. Įmonė irgi turi stengtis, kad žmogui būtų sudarytos tokios sąlygos, kad jisai tikrai norėtų ir galėtų įsitraukti ir jaustųsi tos įmonės dalį. Jeigu taip yra, tai lojalumas yra svarbiau. Iki šiol, kaip kalbam, tai atrodo, kad labai svarbu yra geri santykiai, gera komanda, darna, vertybių panašumas, bet vis dėlto įmonėse reikia siekti rezultatų. Ir tam, kad jų pasiekti, reikalingi kažkaip tai sprendimai ir jų įgyvendinimas. Kaip tai vyksta ir kokie čia spastai slypi?
Žinau, turiu vieną labai gerą terminą. Demokratūra. Tai yra sudurtinis žodis iš dviejų. Demokratija ir diktatūra. Ir taip, kaip juos pasakiau, ir taip, kaip jie sudėti, labai svarbi jų seka. Demokratija tada, kai sprendimą priminėjom, viską aptariam. Susitariam tikslus, norus, siekius, ką norim pasiekti, rizikas įsivertinam, visi išsako savo nuomonę, įvertinam viską. Tada, kai jau pasakėm taip, visi susitariam, kad einam siekti tų tikslų, va tada prasideda diktatūra. Tai yra diktatūra, gal čia grubiai skamba, bet iš tikrųjų tai kalbam tik apie tai, ką padarėm ir ką padarysim artimiausių laikotarpių. Ir kai su komanda tą susitari, tada visiems labai aišku, kad va tą akimirką, kai susitarėm, mes jau nebešnekam. Ar tikslai buvo teisingai nustatyti, dabar čia realūs jie, ar nerealūs, apie 101 riziką, kurios atsirado naujos. Ir kartais įmonėje, va tie spastai, kuriuos esu patekus ne vieną kartą, atsitinka atvirkščiai. Čia visi užsidegė, greit priemam sprendimą, išgirdom, neišgirdom, o tada, kai jau reikia pradėti daryti, tada prasideda demokratija. Kaip minėjau, 150 priežasčių, kodėl nesigauna, nesigaus ir kodėl tas tikslas iš tikrųjų yra utopinis. Tai kai reikia priimti sprendimus, aš tikrai tą žodį savo galvoju nešiojos, bet kai su komanda dirbi ne vieną dieną, visi tam tikrus žodžius ir žodyną vartojam tą patį. Ir tada yra paprasčiau. Ir net jeigu kažkas bando komandoj, vis tiek tas silpnumo akimirką matyti visiems pasitaiko, jeigu bando prastumti kokią tai dejonę, tai man net nereikia sakyti. Kolegos patys sako, susitarėm. Supratau. Aišku, pasaulis greitai keičiasi ir nuo sprendimų kartais reikia atsitraukti, gal yra koks receptas, kaip pastebėti iš tikrųjų, kada jau laikas juos peržiūrėti. Aš galvoju, kad šiandien mes turim begalės duomenų. Tai yra skaičių ir tikrai gyvenime būna, kad kažko neįvertinom, net ir labai demokratiniu būdu viską analizuodami. Vis tiek daugelį tikslų ar kažkokių sprendimų darai su tam tikrom prielaidom. Ir tos prielaidos gali būti neteisingos. Atsirado reguliavimas, kurio nesuplanavai. Bet pats pirmas žingsnis, ką darau, einam ieškoti kitų kelių. Neatsitraukiam nuo to, ką buvom susitarę, einam ieškoti būdų. Ir žinot, paprastai tai pavyksta. Jeigu tikrai na, viskas, visi duomenys, ką tu turi, rodo, tada sėdam ir persvarstom, bet aš vidu ir mano komanda turim jausti, nu, kad padarėm viską. Jeigu tas jausmas yra, atsitraukiam nuo to, bet tada einam ieškoti, per ką padaryti tuos pačius tikslus, kitais būdais, kitais metodais, kitom paslaugom. Tikslai pakankamai šventas dalykas, kaip suprantu. O dabar jeigu pakalbėti apie tai, kad vadovas vis tiek jisai mato, tikslų siekimas yra svarbus, santykiai žmonių svarbu, jie yra lojalūs, bet vis dėlto reikia priimti kartais sprendimus nepopuliarius, ypač kai yra visokios krizinės situacijos, ar tai yra, dažniausiai tai išorės veiksniai lemia, jeigu ekonomika neklesti, žmonės neturi pinigų, produktų jie perka mažiau arba pigesnių ir sakykim, tada reikia jau kažką spręsti. Kokie receptai yra šitų nepopuliarių sprendimų spastuose? Labai norisi būti turbūt labai gera vadovė ir matoma kaip humaniška vertybėmis besivadovaujančia asmenybė, o vis dėlto gyvenime reikia pasiekti tikslų ir nepopuliarių dalykų nusprendžiant. Kas man labai padėdavo, aišku, kalbant apie krizes, tai aš gal jau išgyvenau vieną tokią sunkę, būnant jau vadovės pozicijoje. Turbūt vienas žodis, kuris pirmiausiai ateina į galvą, tai yra atvirumas. Kai tu turi komandą, kurie yra lojalūs, kuriems rūpi įmonė, ir tu atvirai susėdė su ta komanda, šneki apie situaciją ir supranti jos rimtumą, tada nėra sunku priimti net ir tuos sprendimus, kurie yra nepopuliarūs, ne tokie malonūs man kaip vadoviai. Bet aš, žinokit, gal didesnius pastus matyčiau kartais paprastesniuose dalykuose, nebūtinai reikia didelės krizės.
Labai teisingai pasakydavau, aš tikrai myliu tuos žmonės, su kuriais dirbu. Ir kai tu pradirbi kažkurį laiką, tu juos tikrai tas ryšys yra pakankamai artimas. Draug druskos kartu suvalgom, bet pokyčiai yra iš esmės nuolatinis procesas įmonėje. Keičiasi strateginės kryptis, struktūra, funkcijos, lūkesčiai, nežinau, tam tikroms kryptims, sritims ir taip toliau. Ir kartais, kai tu žinai, kur nori su įmonė nueiti, yra kažkokie lūkesčiai. Ir tu supranti, kad esamas komandos narys, jis nepatems tų lūkesčių. Aišku, gali būti tie geri sprendimai, kai su tuo žmogum kartu ten dirbam, stengiamės ir užaugam iki tuo lūkesčių, bet kartais gali taip neatsitikti. Gerai, jeigu įmonė yra kita vieta, kur tu gali tą žmogų perkelti ir jisai bus pas geriausias toj vietoj, bet kartais ir taip neatsitinka. Ir tada tau kaip vadovai reikia priimti sprendimą, kuris gali tapti labai dideliais pastais. Yra žiūri geras santykis su žmogum. Ir ta pagunda paimti ir nuleisti tuos savo lūkesčius į kito žmogaus galimybių yra labai didelė. Nes su tuo žmogum, su kuriuo tu nuėjai didelį kelią, dabar tu turi atsisveikinti. Ir vat jam žiūrėdamas į akis pasakyti, kad tu nebetitinki tų reikalavimų. Ir žinot, kas man padeda, kas iš tų spastų niekada nenuleisti lūkesčių, kas man padeda išlipti, aš visada prisimenu, kad aš įmonės vadovė esu dėl priežasties. Tai yra, aš esu atsakinga už šitą įmonę. Ir man ta atsakomybė, ta įmonė yra mano. Bet nuo tos dienos, kai aš prisėmiau tą atsakomybę, mano visom prasmėm, aš jaučiuosi atsakinga už darbuotojus, už klientus, už įmonės reputaciją, už jos ateitį, už ilgalaikius rezultatus. Ir kai aš suprantu, kad įmonė pirmiausia, aš tada atsiriboju nuo veidų, nuo vardų, nuo pavardžių. Aš suprantu, kad įmonė nueitų ten, kur mes norim, man reikia kitokių kompetencijų, kitokių įgūdžių, kitokių savybių. Ir jeigu aš negaliu užauginti to žmogaus, va tada yra pats sunkiausias sprendimas – nenuleisti lūkesčių, o surasti tą žmogų, kuris padės įmonėje nueiti ten, kur tu nori. Ir tai yra tikrai sunku. Nes su tai žmonėm yra ypatingas ryšys. Tikrai nebejoju ir turbūt kartais yra tokių situacijų, kai tasai nepopuliarus sprendimas apima ir save patį. Aš esu vieną kartą iš vienos žmogiškų išteklių vadovės girdėjus tokį, kad sako, jo, mano darbas buvo sumažinti žmonių skaičių, įskaitant ir leisti ir pačią save, nes aš buvau per brangi ir nebereikalinga įmonėje krizės situacijai. Čia dabar, jeigu pratestumėm šitą diskusiją, grįžtumėm prie lojalumo. O kas yra tas lojalumas? Mm. Tai lojalumas tada, kai įmonė yra svarbiausia. Kadangi laikas jau mūsų visai senka, aš tokį norėčiau pabaigai klausimą žmonėms, kurie klausosi, turi aspiracijų būti vadovais, gyvenime save realizuoti maksimaliai. Kas patyrusiam vadovui, tokiam kaip tu, yra geras vadovas? Kokios tai yra savybės, kas tai yra kaip visuma? Žinot, savo laiku labai daug skaičiau apie tuos lyderius, kurie ilgai ir sėkmingai vedė žinomas ir sėkmingas kompanijas. Jie labai skirtingi, todėl labai sunku apibūdinti vieni charizmatiškai, kiti labiau uždari. Ir labai sunku yra surasti tą vieną tokią etaloną. Gal vėlgi turiu principą, kuris man labai svarbu ir galvoju, kad vienas iš svarbesnių bet kuriam vadovui. Kai tu prisėmi atsakomybę už įmonę, yra svarbus trys dalykai. Darbe kartais juokavom ir vadinam tai šventą trybę. Kad įmonė būtų sėkminga, rezultatai tvarus ilgalaikiai ir įmonė auktų, yra svarbios trys dedamosios. Patenkinti akcininkai, patenkinti klientai, patenkinti darbuotojai. Jeigu nors viena iš tų dedamųjų susviruoja, iš esmės laiko klausimas, kada pakris ir kitos dvi. Tai yra, darant sprendimus ir einant su tą įmonę, labai svarbu nepamiršti visų tų trijų dedamųjų. Ir žinot, iš to, ką labai daug skaičiau, labai skirtingų radau pavyzdžių, paprastai tos kompanijos, kurios labai daug pasiekė, jų vadovai dažniausiai buvo labai nepatenkinti žmonės, nepatenkinti rezultatų, pasiekimais, despotai dažnai. Ir aš skaitydama galvoju, aš iš principo esu kitoks žmogus. Man santykis yra svarbus su žmonėm.
kaip nebūti tuo nepatenkintų vadovų, kuris sukuria kokią aplinką? Įtampos, konkurencijos, to nenoro eiti į darbą. Gal tu ir džiaugiesi, kad tu dirbi kažkokiai prestižiniai įmonėje, ar ne? Bet tas diena dienon tokia atmosfera, jinai žudo. Aš netikiu, kad žmogus gali būti labai kūrybiškas. Tu gali labai ribotą laiką. O toliau vis tiek tave užgniaužia ir uždusina. Bet skaičiau ir apie kitokias įmonės, kur žiūri gera atmosfera, daug fun, džiaugiasi labai mažais dalykais ir jos paprastai nieko nepasiekia. Tos nepatenkintos jas nuperka, suėda konkurenciniai kovoje arba panašiai. Ir aš tą klausimą uždaviau, mano tipažas kaip žmogaus yra netoks, man ryšys ir santykis yra svarbus. Tai kaip nebūti ta patenkinta įmonė, kur, žiūrėk, ir dingsi į žemėlapį, ne? Tai mano daugelis kolegų žino vieną frazę, kurią turbūt visose komandose vartojau, 5 minutės pasidžiaugiam ir einam padaryti geriau. Tai reiškia, kad pasiekiai, atšvesk, padarėjai, pasidžiaugiam, pagirk, bet visą laiką einam žiūrėti, kaip padaryti geriau negu buvo pernai, kaip padaryti daugiau negu padarėm per kažkokią praėjusią kampaniją. Ir tas irgi kredo, kuris likęs iš kažkurios knygos, kad geras yra puikaus priešas. Jeigu tu esi patenkintas gerų rezultatų, tu niekada neturėsi puikaus. Tai turbūt tie dalykai galėtų būti svarbus vadovui. Tai kadangi čia jau mums rašo Time's Up, tai koks paskutinis palinkėjimas auditorijai? Su kokia mintim norėtum palikti pamąstymams? Žinot, mes darbe praleidžiam labai daug laiko. Sau dirbdami, būdami vadovais, ne vadovais, neturi didelės reikšmės. To laiko, kurio nemiegam didžiąją dalį, mes praleidžiam darbe. Ir ką labiausiai norėdavau sukurti kiekvienoje įmonėje, tai ta jausma, kad pačių geriausių rezultatų galima pasiekti su gera nuotaika. Ir taip laikas po laiko, po kažkiek laiko, tai tampa tiesiog įmonės kultūros dalimi. Su gera nuotaika, su juoko skambesiu, nežinau, koridoriuose, su ta energija, su kuria tu nori būti pačiu geriausiu. Bet ne, jokių būdų, ne su kirviu, ne su nuolatiniu tuo jausmu, kad kažkas tau spardo į nugarą. Tai aš manau, kad tai yra pati didžiausia vertybė, tokią galimybę turėti man kaip vadoviai kurti tą atmosferą. Bet aš irgi nenorėčiau, žinant spastus, į kuriuos mėgstu pakliūti, prisimti visada atsakomybės vien savo. Iš esmės, kiekvienam kabinete gali sukurti atmosferą tokią, kokioje nori praleisti didžiąją dalį savo dienos. Pozityvę, gerą, su nuotaika, su įkvėpimu vienas kitam, ne tiem, kurie sėdi šalia, kad jie padarytų daugiau, geriau, būtų geresni, negu buvo vakar. Tai turbūt pagrindinis palinkėjimas. Geriausi rezultatai gali būti pasiekiami su gera nuotaika. Ačiū, Kristina. Ačiū. O aš iš savo pusės dėkoju už atvirą pokalbį ir linkiu nepakliūti į spastus, iš kurių nepavyktų išsipainioti ir nuolat tobulėti. Žinau, kad pakliūsiu, bet čia yra pamokas. Ačiū Jums. Ačiū.